Ateim porelę, pasieks patologą. Žinau, daktarė, pas mūsų vyru problemas. Daktaras toksai, kokios problemas? Seksualiniam gyvenime. Ne, seksualiniam gyvenime pas mus viskas gerai. Problemų nėra. Mes niekaip negalim susilaukti vaikučių, o mes taip jų norim. Daktaras toks, viskas aišku. Brangioji, atsistuokit, užeikit už durų, nesu jūsų vyru. Perkalbėsim tą temą. Baba atsistuoja, išėjo. Daktaras dabar sako tam vyrui. Klausyk, čia žinok, paplitus problema visam pasaulyje. Čia svarbiausia reikalings staigmenos, netikėtumo efektas. Ar supratai? Taip, supratau. Daryk viską, kaip aš sakau, o po to ateisi, atsiskaitysi. Jie išėjo, pameto ateim. Su gėlėm, su saldainiais, su konjaku. Ačiū, daktarė, jūs mūsų išgelbėjot. Daktas tai bobai sako, ponė, atsistokit, išeikit, mes norėtumėm su jūsų vyru perkalbėti. Ta boba išėjo, tas daktas sako, viską, daryk kaip aš sakiau. Daktarėlė, viską kaip ir jūs sakėt, staigmenos netikėtumo efektas. Iškart pastojo. Daktas toks, nu, į kaip net nutiko. Oi, daktarė, jie tik tai pasilenkė jogurtą. Ir aš ją iškart tik pistiris tačiau. Į ką? Jinai nesitikėjo. Ką ten jie nesitikėjo? Visa Maksima Huelina. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.